Tai pagaliau galiu jums pristatyti užbaigtą huliganą. Tai visų pirma, apie spalvą. Viskas gavosi taip, kaip ir norėjau. Tai yra Champagne Quartz M5 spalva. Ant geresnio apšvietimo matosi, kad perina į bronzą, į tokį gelsvumą. Tai tiesiog super. Norėjau, kad automobilis neišsiskirtų. Automobilis būtų tiesiog toks clean, gražus, koks ir gavosi. Tai visų pirma, už visą šį darbą esu dėkingas Pro Kėbulai. Toliau tęsiant apie automobilio išvaizdą, tai turime Click Tuning visą body kitą, tai bumperiai, slenkščiai, priekiniai sparnai ir kapotas. Gale sudėjau OZ ratlankius R17, 8,5, ETAS 13 ir netgi su 2 cm rastavkiam stovi siauriau negu priekiniai ratlankiai. O priekį, kadangi yra sudėtas šilas metal išsisukimas, tai ratlankiai stovi gana plačiai, todėl reikėjo rasti kažkokį sprendimą, kad tie ratai tilptų į jau platintus fenderius. Tai radau kažkokius, pavadinkim, no-name ratlankius su ET38, plotis man atrodo 8 ir taipogi R17 telpa plius minus tikrai tvarkingai. Tai užbaigiant apie išvaizdą, iš tikro galite parašyti ir jūs savo nuomonę, kaip jums toks huligano vaizdas. Manau, daug geriau atrodo nei prieš tai, jeigu pamenat, kaip jis atrodė oranžinis, po to baltas ir taip toliau, tai tikrai pernai buvo visiškas lavonas, o dabar pagaliau normalus automobilis. Galima trumpai priminti ir kas yra sudėta pačiame automobilė, tai stovi XYZ coiloveriai Race-Spec, kurie yra visiškai per kieti šiam kėbului, nes kėbulas gan lengvas ir jau ant minkščiausios padėties automobilis nevažiuoja labai maloniai. Tai iš tikrųjų dabar pavažinėjus aš net nesuprantu, kaip pernai mes galėjom važiuoti į varžybas. Po kapotu turime paprasčiausią plytą, tai 2.5 motoras, mažiau nei 200 arklių. Turime pilnus lankus, nes šis automobilis važiavo autosporte, turbūt nepameluosiu, bet vos ne 10 metų. Gal truputį mažiau, bet ta prasme dalyvavo žiede. Vėliau kažkas, man atrodo, bandė ruošti jį driftui ir aš tokį nupirkau pusiau išardytą, pusiau surinktą ir prikėlėm į naują gyvenimą. Ateityje, manau, jeigu bus tokių galimybių, tai tikrai norėčiau toliau dirbti prie šio automobilio. Kol kas aš su juo į varžybas neplanuoju važiuoti, nes visų pirma, variklis labai silpnas, reiktų galingesnio motoro. Jeigu įdėsim motorą, tada reikės daryti ir galinę važiuoklę. Tai dažniausiai, ką visi daro su huliganais, tai deda E39 galinį visą balkį. Tai iš tikrųjų čia ne tai, kiek finansiškai tai gali daug kainuoti, bet tiesiog užtruks labai ilgą laiko tarpą. Geriau tiesiog pasimti šalia, kaip pasiėmiau Kem 6 ir per tą patį laiką pasidaryti daug konkurencingesnį automobilį. Manau, daug kas dar nori pamatyti šį automobilį šeriant, nes iš tikrųjų su tokiu stensu, su tokia išvaizda turėtų tikrai jis gerai atrodyti trasoj. Tai spaudžiam like ant šito vidoso. Kai bus geri orai, galėsim išlėkti į trasą, nes iš tikrųjų, kadangi priekyje sudėjau kitus ratus, tai drožimų irgi turim dar vienus ozus. Tai kaip automobilis atrodo dabar jau pamatėt, o dabar keliamės kažkur 2 mėnesius atgal ir truputį pamatysite viso progreso, ką dar teko padaryti, kad jis atrodytų štai taip. Taip, 1, 2. Tai ką, grįžtam į YouTube. Ir iš tikrųjų turbūt šis video jau prasidėjo nuo tokio trumpo teaserio jums, kad E30 jau yra pabaigtas, bet šiuo metu aš pats dar jo nebuvau nei karto matęs gyvai, tai iš tikrųjų šiandien planas toks, kad jį reikia pasimti iš Kėdainių. Žodžiu, Pro Kėbulai pasistengė ir huliganas jau yra nudažytas. Iki to aš turiu numontuoti padangas nuo šitų ratlankių. Tai iš tikrųjų jie eis į huligano galą. Jeigu matėt story, dar mečiau vasarą, kad į priekį jūs talpinti yra realiai neįmanoma. Taip pat į priekį nupirkau kitus ratlankius, nes, kaip ir sakiau, šitie netelpa, tai vienu žodžiu, priekyje bus kitokio dizaino ratlankiai, siauresni ir su truputį didesniu etu. Tai vienu žodžiu, reikalų kalnas, kimbam į darbus. Tai aišku, pradedi dirbti ir atsitinka va taip, tai vienu žodžiu, nulūžo varžtas. Tai reikia ką, susirasti kitą, pasikeisti ir galim dirbti toliau. Tai vienu žodžiu, susitvarkiam staklės. Šitų ratlankių esmė yra, kad jie montuojasi iš kitos pusės, nes didžiulis lipas yra ir per šitą pusę nenuimsi padangas. Tai vienu žodžiu, ozai ready, dabar galiu iš tikro parodyti, kaip atrodys ratukai ant priekio. Tai bus tokie 3 vienetai, vienas jau nuėjęs per bortus, bus 2 lediniai ir dar vienas ledinis į atsargą. Tai būstas pakrautas, susimečiau visus ratlankius. Tai ką, pasiimam priekabą, nuvežam ratus, varom į Kėdainius.
Dar prieš tai iš tikrųjų užšoksiu į autodiną, nes reikia nusipirkti naujų bagažinės užraktų, nes nesinori knėdyti senų, po to nugrėžinėti ir vienu žodžiu gręšį nuslys graštelis, reikės iš naujo dažyti. Tai va, nauji užraktai ready, dabar varom rakašą pasimti. Renkasi komanda prieš sezoną. Važiuojam į Kėdainius, spalvos reveal bus. Tiek tau, tiek man, tiek žiūrovom. Prie kabytė yra, žiauriai šalta, nieko nepasakoju. Judam į Kėdainius. Tai va, tai priekis dabar atrodo. Ant galo matosi visas grožis. Kraunam dalis busą. Viskas va, blizga gražu. Dalis pakrautas, sparniukas čia, žodžiu, viską turim. Nešilta. Situacija tokia, kad grįžom į garažą. Ką reikia įsivaryti 30 į vidų, reikia išsikrauti busą. Vienu žodžiu, žiūrim, ką reikia čia pasidaryti, dasibaigti ir turėsim gražų E30. Prisimenam sezoną, vos telpu vidų. Bet prieš pradedant bet kokius darbus, visų pirma norėčiau labai padėkoti Pro Kėbulai, asmeniškai Rokui. Tai dar kartą didelis ačiū. Ką domina bet kokie dažymai, darbai su kėbulu, galite drąsiai kreiptis. Pro Kėbulai, linkas žemiau aprašyme. Tai va, iš tikro antra diena, kaip surinkinėjom E30. Daug prasižaidėm, matysi tokius timelapsus, kur krito vis GoPro. Daug prasižaidėm iš tikro su tokiom visokiom smulkmenom. Tai langų šitom juostom, po to aiškinamės kaip šitas apdailas uždėt. Ir realiai tie visi buferiai ir va kapoto tvirtinimai, bagažinės tvirtinimai tai yra visiškai smulkmena. Reikės bandyti atpoliruoti langus ir realiai visas kitas smulkmenas dar pagražinti. Ir vis tiek nejuda. Ne, čia viską gerai nusigramti dabar reikės. Kėbulas kaip ir aprinktas, sudėjom vien žodžius lenkščius, priekinį bamperį, ūsą dar negavau. Ir dabar iš tikro nieko nelaukiam, varom į 2-bucket detailing ir bandysim atpoliruoti šitos visus langus. Kaip matot, susitvarkė keleivio vat. Langas daug švaresnis, nebėra tos izoliacijos, kuri renka visas dulkes. Ir taipogi, va, bandysim nuvalyti visus šitos dalykėlius. Tai va, vaizdas šioks toks yra, aišku, neturim dar atlankių, tai be ratų čia iš tikrųjų nebus to vaizdo, bet po truputį judam link to. Nu ką, atvažiavom. Tai ką, grįžom į garažą su gražiais langais. Aišku, dabar reikia tiesiog visą automobilį nusiplauti, bet esmė, kad galim matyti, kas yra viduj. Tada atėjo priekinis ūsas pagaliau. Tai va, liko surinkti priekį, sumėsiu groteles. Tada lieka užmest ratlankius. Iš tikro, manau, porą dienelių ir automobilis bus ledas. Gerai, chebra, tai ką, atgavau pagaliau ratukus. Tai darbas atliktas tikrai nepriekaištingai. Tai ačiū ratelitas.lt už visas paslaugas, tiesinimas, padangų montavimas, smėliavimas, dažymas ir taip toliau. Visi linkai apačioje aprašyme, ratelitas.lt galite susirasti ir Instagram'e, Facebook'e ir panašiai. O aš, man atrodo, negaištu laiko ir ką, bandau dėti padangas ir žiūrim, kaip šitie ratai atrodys ant chuligano.
ačiū visiems, kurie prisidėjo prie šio projekto, visi linkai partnerių apačioje video aprašyme, tai kam įdomu kažkokios paslaugos, būtinai užeikite ir pačekinkit. O toliau ką, kimbam į darbus prie kitų automobilių, iš tikrųjų vienas projektas baigtas, tai manau, jeigu viskas susiklostys gerai, šiam sezonui būtų tikrai įdomu pasimti kažkokį netgi japonišką automobilį ir irgi prikelti iš numirusių. Galės dar vienas būtų automobilis į kolekciją. Iš tikrųjų daug čia, ką dar reikia padaryti, daug, labai daug tų darbų. Ką, super, ačiū, kad žiūrėjot, dar kartą subscribe, like, share ir važiuojam.